Man atrodo, kiekvienas žmogus, žiūrėdamas į meno kūrinį, jisai kuria savo istorijas. Ir tas sugebėjimas kurti savo istorijas yra labai unikalus žmogui. Ir tai yra ne tik tai apie tapybos darbus. 200 žmonių sėdinčių salį, žiūrėdami vieną šiuolaikinio šokio spektaklį, išėję papasakos 200 skirtingų istorijų. Eglė Karpavičiūtė yra mano metų kūrėja ir man buvo labai įdomu kažkaip pasigilinti jauno žmogaus darbus. Ir aš ieškodama kūrinio užkliuvau iš tikrųjų už jos darbo, Evaldo Janso performanso, prasmingumo antologiją, dėl kelių priežasčių. Aš kai pradėjau žiūrėti į tą darbą, pamačiau labai daug dalykų. Pirmiausia, man labai patinka meno kūriniuose atrasti judesį. O judesį dėl to, kad aš su juo tiesiogiai dirbu. Dirbu su žmonėm, dirbu su šokėjais, pristatau šiuolaikinio šokio spektaklius. Ir kai aš galiu atrasti tą judesį kituose darbuose, man labai iškilo daug istorijų. Ir viena iš tų istorijų iškilo 2018 metais, atrodo, pristatytas vienas darbas, Basama Baudiap iš Libano, vadinasi Giliai po odą. Ir tame šokio spektaklyje pasakojama apie Beiruto bombardavimą. Ir aš žiūrėjau iš tos 5 darbus ir mačiau pasakojimą. Mačiau šokėją, mačiau griūnantį šokėją nuo garso, nuo bombų ir mačiau iš tikrųjų tą mūsų tokį kasdienį gyvenimą, kai mes tokias istorijas matom per televizijos ekraną. Dar viena tokia paralelė ar tas pasaulis, kurį aš matau šitame darbe, yra dabartinė mūsų būsena. Tai yra tai, kad mes turėjom galimybę judėti, bendrauti, socializuotis, bėgti, griūti. Kaip ir Evaldas Jansas atvaizduotas tuose 4 pirmuose paveiksluose, kur jisai gyvena tą gyvenimą, bando ištrūkti, pajausti. Ir tada yra 5 darbas, kuriame mes visą veiksmą matom būtent per ekranus. Ir man tas žiūrėjimas per ekranus yra dabar tai, kuo mes gyvenam. Ir nežinom, kiek tas gyvenimas, kurį matom, yra tikras, netikras, kiek tai yra iliuzija. Man iš tikrųjų atrodo, kad darbas yra tapytas dabar, apie mūsų dabartinius išgyvenimus. Tai Eglės sugebėjimas pateikti istorijas ir suteikti laisvės fantazijai, man atrodo, yra toks labai genialus ir unikalus. Ir tu gali išskaityti tai, kas tau yra svarbu.